Aš esu teritorijoje, kuri kažkada buvo Palironė elektrinė. Čia yra senovinė garo mašina. O, rožinė elektrinė. Leista tikrai labai senai, o viskas dar stovi kaip buvo. Turėtų, žinok, anglis tada būt pakraunama iš viršaus. Jeigu čia būtų anglis, čia būtų viskas juoda. Pavyko išsiaiškinti paskirtį iš to pastato. Sveiki, eteryje praeities žvalgas. Aš, Arūnas Jasiukevičius, ką tik perlipau per tvorą ir patekau į apleistą malūną. Štai man už nugaros yra didžiulė gamykla, buvęs malūnas. Dabar apleistas. Atvažiau pasižiūrėti, kas gero viduje. Ai, pamiršau pasakyti, kad aš esu Italijoje. Miesto dabar neatsimenu pavadinimu, bet turbūt jums ir nesvarbu. Svarbu pasižiūrėti, kas gero, ne tą malūnę. Administracinis pastatas jau sugriautų stogų. Tai tenais jį ko gero neįsiu. Čia va mėtosi miltų pakeliai. Va, miltai buvo kažkada po kilogramą sufasuoti. Jo matosi. Kilogramas. Čia tų miltų pakelių pilnas kiemas. Iš tikrųjų net nežinau šito objekto istorijos. Niekada jis atidarytas, nei kiek laiko dirbo, nei kada uždarytas. Bet už tai yra daug, pro kurį eisiu vidų. Turbūt prijungti miltų maišai buvo kažkada. Va, mamonėlis. Maišai miltam paruošti. Ko jūs čia taip sunkiai eina, taigi ten durys yra? Pažiūrėk čia karuselės. Žiūrėk čia ką? Anom visa gamybė. Kuriam? Ta mažam? Ten ta mažam? Ai, ne. O čia žiūrėk pačiu žinėt galima. O žiūrėk. Kokio dydžio konkorėžis. Tik kad ant galvos neužkristų, nes jie čia krenta iš kažkur. Čia iš tų cikadų pušų. Oi, čia kiek privežta prekybos centrų vežimėlių. Ir dar miltų maišeliai. Ir čia miltų maišeliai. Visi laiptai nukloti miltų maišeliais. Ir čia miltų maišeliai. Jeigu kam nors reikės miltų maišelių, galit atvažiuoti čia. Čia dėžės su miltų maišeliais. O čia vienas nedidelis cechas. Ai, čia fasavimo mašina. Čia dozuoja. Čia va, tarp šitų tarpų deda miltų maišelius ir juos supildo. Okay. O miltus turbūt ima va, iš tų didžiulių talpyklų.
o jas patenka iš malūno. O čia suspausto oro kompresorius. O čia sufasuotos dėžės keliauja žemyn. Pakrovimą turbūt į automobilius. Gerai, einu savo po truputėlį, grįžtu į atgal į pagrindinį tą didįjį pastatą. Nes aš kažkaip pirmiausiai didelį nuėjau, visą hebrą į mažą, tai aš atėjau pasižiūrėti, kas tą mažajam ir dabar vėl eisiu būti tą didžiulį. A, tas šitas didelis didelis. Čia mažasis, čia va tas didelis, kur plytos sumūrytos kartu su akmenim. Turbūt labai senai statytas. O, liftas yra. Gaila neveikiantis, kažkino paliktas rūkstantis žiebtuvėlis, laiptai mediniai, geriau reikia eit kraštais. Dar čia kažkokie miltų purtytuvai. Ką čia daro? Tas prietaisas keistas. Nelabai išmanau apie miltų malūnus, tai jeigu kas nors suprantat, kokia čia įranga ir kam jinai skirta, taip parašykit man. Bet čia ta pati čiuožykla, kur iš apačios buvo. O vėl kažkoks įrengimas. Paliktas. Šiaip turėkit omenyje, kad tokiose vietose reikia labai žiūrėti po kojom. Nes vat yra didžiulės ertmės, kur galima tiesiog per kelis aukštus netgi teleportuotis greitojų būdu. O dalis laiptų medinių, dalis iš marmuro padaryta. Čia marmuras. Čia vėl mediniai. Mediniai dar supuvę. Rimtai. Iki viršaus. Nu, žinau. Čia kažkokios pavaros. Matot, apie ką kalbėjau, grindys supuvusius, čia galima žnektilt ir būt ten matosi supuvę. Ten balandis miega ant lango rėmų. Balandį. Išėjo balandis. Balandis nenori su manim draugauti. Lipam į viršų, badėgi iki viršų dar yra. Metalinį laiką, bet jis gerai, bet jis nesu jums spada. Savo. Blemba. 1, 2, 3, 4, 5. Dar 5 aukštai. Nu, liepam. O, žiūrėk, čia dar kiek įrengimų. O, geras. O čia tai aš įtariu, kad yra malūnai, šitie įrengimai. Sukasi va čia tie vidui. Iš viršaus byra grūdai. Čia jos mala ir apačioj subyra miltai. Milano. Matosi tik tai, kad Milane pagaminta, o kuriais metais nesimato. 9 eilės po 18. Bet aš nesu tikras, ar čia yra malūnai, bet jie labai panašūs į malūnus. Arba gal čia vienas iš malimo etapų tik tai. Tai lipam į viršų ir aš manau, kad aš čia toj išmoksiu malimo technologijas. Šitie mediniai laiptai tai man neramina truputėlį. Aha, čia tai tik tai vamzdynas, pilstimas, miškas. Langelis, eina. Skylė. A, čia dar vienas kaip malūnas.
nieko čia aiškiau nepasidarė. Lipam į viršų. Bet man va tokie visokie gražūs dalykai. Štai gal visai faina skulptūra būtų. Kaip jūs galvojat, kokia čia įranga? Čia sijotuvai? Sijotuvai, jo. Apačioji. Pelus nuo grūdų. Čia pelus nuo grūdų. O, kokia graži lentelė radai. Radau, jinai buvo nukritus ir aš gal... O, pristint. Ai, bet neįmų, žinok, negražu išnešinėti šokį daiktus. Ne, neįmų. Tai palieku. Palieku, palieku. Aš nukulėsiu lietuvą, padedi. Taip ir liks. Gerai. Ir taip ir liks. Gerai. O čia turbūt čia kokie keptuvės. Ai, čia irgi sijotuvai. Nu, tai žinai tas visai vibruoja, krenta. Ai, jo, vibruoja. Čia žiūrėk, kažką reguliuot galim. Ai, o čia žiūrėk, va, filtrai sijojimui turbūt. Čia dar radai, o šitas labai gražus. Sengvartį padovą. Nu, kažkai lizdas balandžio. Ką čia tas daiktas galėtų reikšti, tas užrašas? What? Garantiti. Aresto. Margija. Aresto. Aresto. Ai, tai aresto gal sustabdyti. Šito išmoksiu italų kalbą. Ne tik išmoksiu būti malūnininku, bet ir išmoksiu italų kalbą. Oi, o čia kas? Čia, į viršaus paravo, dar stalčiai. Ai, čia stalčiai. Nesigrata, čia kreikas nusipultuoja. Čia nekartas. Ten dabar per čia. Ir va čia va per tą, čia, va, per šoną. Čia va. Ir tada per kitą pusę. Per šoną susibyra, ne? Nėra šonus įskilių. Nėra? Ne. Gal kažkas geras. Klausyk, bet įsivaizduoja, kaip tas malūnas užsidarė, kaip čia paukščiam buvo, kurį laiką kaipas. Tai ir dabar, man atrodo, dar jo, vis... pagal mėšlo krūvas, tai čia. Bet lygiai tokia pati, ne? Ai, žiūrėk, čia yra grūdai likę. Tai čia tikrai per šitą grūdai birėdama, tai su jau supuvę. Taip, čia šūdai ar čia grūdai? Ne, ne, čia ne šūdai, čia grūdai. Čia pelė šūdai. Pelė šūdai. Pelė šūdai. Ai, čia pelių nameliai, nu. Jau, augindavo pelytės. Čia augindavo pelytės, tai. Žiūri, ar išnešė? Ne, žiūriu, ar jis juda ar ne. Neįkišim į kriuką, vis tiek žinok. Geras kantelė būtų. Ai, drabužinė. Taip, tai dabar žinom, kad čia džiovina grūdus, tada jos beria žemyn, išrūšiuoja, tada mala, tada permala, tada į rezervuarus deda, o po to jos fasuoja į maišelius. O čia viršutinis aukštas. Ok, čia skirsto grūdus. Vamžiais atpučia juos ir paskui neaišku tik tai, iš kur jie čia patenka. Va, vamžiai. Bet iš kur jos... Ai, važiuok, iš čia... Ne. Jos iš čia kažkaip pritraukia. Čia. Ir čia skirsto. Ok. Rotūra. Antra rotūra, antras rotorius. Nu, viskas, čia jau stogas palūnų. Pagrindiniai bunkeriai yra ten. Va čia va su slėgiu atsitemdavo. Ir va kažkaip išėjo. Bet tai gaila, kad užsidarė, blemba, toks didžiulis objektas. Nu kaip, blemba, jeigu jų nebūtų, ką mes veikime. Reiškia, kažkur atsidarė naujas. Prieš langą, va, ta lemputė, kaip atrodo, kad jinai šviečia. Ten dar kažkokie įrengimai matosi buvę, sugriauti tik tai betonas likęs. Panašu, kad iš viso šito objekto iškeliavo tik tai metalinės grūdų saugyklos, kurios kieme buvo
Mes apačiai ėjom, tai net nesupratom, nuo ko ten pamatai. Aš tiesiog mačiau, kad suversta krūva betono, bet nesupratau, formos nesimatė būnant apačioje. O tik tai užlipus į viršų pasimatė formą turi betono luitų. Tai dar turėjo būti trys didžiulės apalios betono saugyklos. Tai manau, kad viską su malūnu susipažinot, veikimo principus išmokot kaip ir aš, tai turbūt galiu baigti laidą, ne? Ačiū, kad žiūrėjot, iki kitų laidų. Rimtai mes taip aukštai užlipę buvom. Geras fabrikės. Oi, kiek džiaugsmo. Nu, 3, 2, 3. Valio. Ai, Sarai, dar parodi, ką galima su šitais dalykais daryti. Dar galima daryti. Jo, žiūrėk, išmokink Oskarą darbą, žiūrėk. Oskaras. Yeah. Gerai. Žiūrėk, iš ilgam užsiemimo turėsit. Žiūrėk, patiko visiems. Italijos driftas. Čia kuo užsiimo suaugę žmonės atvykę į užsienį ekskursijas. Jo, čia yra du suaugę žmonės. Oskarai, kiek tau metų? 16, o tau? 3,5. Dieną pabandysim patekti į vieną kažkada buvusią labai prabangę apleistą vilą. Čia klasikinė senovinė itališka vila. Čia greičiausiai buvo turtingų ūkininkų namas. Raudonas marmuras, chebra. Čia tai vila. Viskas rankų darbo.